Labą dieną. Labą. Tai girdim džiaugsmus, kad jau biudžetui pritarta, tačiau yra kiti dalykai. Vat nuo metų vidurie mūsų laukia automobilių registracijos mokestis. Nuo sausio įsigalios nekilnojamo turto mokesčiai. Tarkim, toliau priimtas ir didesnis banko pelno mokestis, kuris sako, kad guls ant bankų klientų pečių. Tai kaip tai žiūrėt, gal čia nėra tokio didelio džiugesio? Tai pirmiausiai, vienintelis naujas mokestis yra automobilių taršos mokestis. Jis yra tikrai labai simbolinis, nes lyginant su aplinkiniu, netgi Lenkijos ir Latvijos mokesčiais, jis yra daug mažesnis. Šitas sprendimo reikalavo Europos komisija, mes jį anksčiau ir vėliau turėjom priminėti. Priimėm sprendimą, kad mokestis yra vienkartinis, tik tai registruojant automobilį. Ir tai yra tas variantas, kuris mažiausiai užgula Lietuvos gyventojų pečius. Visi kiti variantai būtų blogesni, jeigu lyginant su Latvijų variantais, tai mes lyginom tų pačių automobilio mokestinimą, tai ten 4 kartus didesnis mokestis. Šitoje vietoje aš suprantu, kad geriausiai buvo jo nepriminėti, tai visiems būtų geriausiai, bet išeities kitos mes neturėjome, nes iš tikrųjų turim žengti žingsnius dėl CO2 emisijos mažinimo. O jeigu šnekėti apie kitus mokesčius, tai pelno mokesčio padidinimas bankams, tai yra mokestis, kuris nėra naujas, pelno mokestis visiems yra, tik tai bankams padidinas nuo 15–20%. Lietuvos bankai šiuo atveju yra pelningiausi bankai. Na, bet jie sako, kad žmonės tada jau turės mokėti, apie tai vat kalba. Aš galiu pasakyti vieną dalyką, kad žmonės už viską turi mokėti. Šiandien mes mokam daug didesnės palūkanas ir paslaugų mokesčius bankams, be jokių papildomų mokesčių, nes trūksta konkurencijos šitam sektoriuje. Kad bus perkelta tie mokesčiai vartotojams, negalėčiau to taip priimti tiesiogiai, kad tai bus padaryta, nes iš tikrųjų, lyginant mokesčių, tai yra pelnus bankų ir tai, kiek jie sumokės šito papildomo mokesčio, tai yra nelyginami skaičiai. Čia kalbam apie 14 milijonų. Kiek jiems papildomai reikia sumokėti, jų pelnai yra 2 kartus, sakau, didesni negu vidurkis Europos Sąjungos bankų pelnų. Kitaip tariant, tie pareiškimai nėra korektiški, jie yra visai socialiai neatsakingi, kuriuos jie daro būtent vartotojams, bet mes kito sprendimo neturėjom, tai yra pelningiausias sektorius Lietuvoje. Bet irgi, na, ta prasme, vėl džiaugiamės to biudžetu, kad esą visgi ir didėja ir pensininkams, ir vaiko pinigai, tačiau vat sako, kad esą ekspertai tikina, kad tai yra fiktyvus valdžios gerumas, nes, tarkim, ir vaiko pinigai sukrapštyti esą užšaldžius kelių fondų lėšas, tarkim, progresiniai mokestį išplėsti tik labai siauram ratui žmonių. Aš paaiškinsiu, reiškia, kelių priežiūrai pinigai nėra sumažinti, jie skiriami tokie pat kas metai, tik tai buvo 160 milijonų eurų, kurie buvo nepanaudoti iš ankstesnių metų. Tai yra Rokas Masiulis, kurį labai dažnai čia visi minė ir dažnai labai gerai minė, reikia pasakyti, kad nesugebėjo organizuoti kelių priežiūros darbų ir 160 milijonų eurų, kas liečia tikriausiai apie 1000 km priežiūros kelių, kai nuotų. Mes važinėjom šiandien blogesniais keliais tik dėl to, kad jis nesugebėjo organizuoti darbo, įmonių jungimas davė visiškai kitą efektą. Kitaip sakant, mes turime dabar tokį rezervą kelių fonde ir vyriausybė dalį tų pinigų, kurie papildomai prie tos sumos, kuri kas metai skiriama, išaldo, nes realiai netgi prie ypatingų pastangų naujojo ministro visų pinigų panaudoti nepavyktų. Tai yra jau reikia pasakyti, kad suma, kurią nesugebėjo įsisavinti Roko Masiulio vadovaujama ministerija, yra tiek didelė, kad išaldymas dalies tų pinigų nieko nekeičia. Čia neteisingas argumentas. Jeigu šnekėti apie kitus sprendimus, visi yra pamatuoti, visi pirmiausia orientuoti tai, kad spręsti tas socialinės žmonių problemas ir visuomenės įvairių grupių problemas, kad iš tikrųjų mūsų žmonės turėtų augančias pajamas. Galima šnekėti, kad kiek aš mačiau skaičius, tai nėra nei vienos grupės žmonių, kurie gyvena iš valstybės, su valstybės pagalba, tai yra dėstytojai, mokytojai ar ten gaisrininkai. Bet būtent mokytojai ir gaisrininkai tie patys ir piketavo ir vakar ir sako, tai kad nebus padidinta tiek, kiek jiems pažadėta. Aš norėjau pasakyti, kad gaisrininkams nuo 16 metų atlyginimas padidintas 42%. Tai yra, galima norėti, aišku, 100%, galima norėti 200%, tiesiog valstybė turi tas galimybės, kokias turi. Mes negalim spręsti vienos srities problemų, sąskaita kitus ryčių. Mes sprendžiam visas tiek, kiek įmanoma. Tai tarkim, premjeras Skvernelis sako, kad sausio pradžioje rinksis ir spręs dėl pono Narkevičiaus. Ir netmeta galimybės, kad gali išbyrėti visą vyriausybę. Kaip jūs manot, bus vyriausybė, nebus ir kas su Narkevičiu? Aš manau, kad jeigu mes priimtumėm sprendimą, kad ministras
ministras turi atsistatydinti, tai tokiu atveju gali kilti klausimas, kad visa vyriausybė atsistatydins. Nes be priežasties atsistatydinti ministrą yra tikrai neteisinga, jokios priežasties realiai neegzistuoja, jokios visiškai nemoralinės. Absoliučiai jokios. Jeigu man kas nors įvardintų nors vieną priežastį, dėl ko jis turi atsistatydinti, tokiu atveju aš galbūt pagalvočiau, ar tai verta padaryti ministrui ir ar verta tą siūlyti. Bet dabar mes priežasties tikrai jokios nematome. Tai yra burbulas, kurį iš tikrųjų. Tai vyriausybė trauksis ar ne, kaip jūs manot? Man atrodo, nesitrauks, nes šitas balsavimas dėl biudžeto, kada mes gavom rekordinį balsų skaičių 85 už biudžetą, kada opozicija prie tokio triukšmo, kokį kėlė prie tų sugrasinimo, surinko tik 48 balsus prieš biudžetą, rodo, kad mes, kad šita valdžia sugeba susikoncentruoti į sprendimus, kurie reikalingi Lietuvai. Tai yra vyriausybė turi dirbti iki galo kadencijos. Aš tikiuosi, kad ir ministras, apie kurį mes šnekame, dirbs iki kadencijos galo, nes jo sprendimai jau duoda teigiamus rezultatus. Dėkams už pokalbį. Ačiū.